Pašarų ruoša šiemet ūkininkams nekelia nuotaikos. Žaliai silpna nevešli, nors imk ir palik, sakė biržietis ūkininkas Audrius Stačkūnas, kurio pievose vyko kronės šienavimo technikos pristatymas. Žaliai nevešli, tai dar čia yra. Buvo laukų, kur visai nežinojama rinkti ar ne. O šalnas kaip pakenkė? Taip, žaliai nušalo. Taip sudėliota, kad dauguma žolės žemesnėse vietose, kur durpė ir labai nušalo šiandien. Ir jūs turite, kiek jums reikia nušienauti žolės? Turime apie 300 hektarų pievų, dalį ganome, tai praeitą savaitę 200 hektarų pievų. Lauko dienoje matome demonstruojamą kronę techniką, kuri turbūt praktiškai visai yra iš jūsų ūkio. Taip, kas iš padargų viską šiandien buvo. O traktoriai? Vienas traktorius ir krautuvas. Kiek metų turite patirties dirbdami su šia technika? Tiesą sakant, krautuvą turim senesnį, traktorių įsigijom tik dabar, o iš padargų tai žaliapievė, greblysa, 4 sezonas berods jau yra. Ir dabar pirkom sekančiai šiais metais, naudodami paramą. Ūkininkai deda ir į tranšėjas pašarą, ir su kairitinius. Jūs taip pat turite abi technologijas. Bandom taupyti, greitinti darbą, tai vat tam įsigijom priekabą, mažinti sąnaudas. Praeitą savaitę sudėjom tranšėją, ten jeigu lyginant rulonais baltą plėvelės būtų kaina apie 5000, o kaupui uždengti užtenka 200. Tai šitai bando mažinti sąnaudas. Ir be abejo patogiau ir dirbti. Kadangi ūkis ekologinis, nenaudojom trašų, tai tikrai nėra, kad 4 žolės pjautojom. Dažniausiai 2. Turim apie 300 hektarų pievų, dalį ganome, tai praeitą savaitę 200 hektarų pjovėm. Ir kiek gyvuliukų išmėtinti reikia su šito ploto? Su prieaugliu apie 500. Šios lauko dienos tikslas yra ne tik pademonstruoti techniką ūkininkams, bet ir labiau juos supažindinti su gamintojo siūlomais techniniais sprendimais. Susirinkom Biržų rajone pažiūrėti mūsų atstovavimas pašarų ruošimo technikos, tai pradedant nuo šienavimo su EasyCut modelio šienapėmis, toliau vartimas su pirmojo Lietuvos rinkoje Vendro modelio vartytuvų, grėbimas su šonio grėbimo Svadro modelio grėblių ir, žinoma, surinkimo technologijos, tai presavimas arba surinkimas su rinktuvinėmis priekamėmis. Na ir, žinoma, dar prie viso šito turime ir teleskopinį krautuvą JCB 53270 Agri, taip pat turime JCB Fast Track 4220 traktorių 4 serijos ir 435S šarnyrinį krautuvą Farmaster. Paminėjote, kad šiandien pademonstruotas pirmasis ir kol kas vienintelis kronio vartytuvo modelis. Matome naująjį Vendro 790 vartytuvą. Šis vartytuvas Lietuvos rinkoje pasirodė šiais metais ir pagrindinis skirtumas yra atnaujinti vartytuvo pirštai. Jie yra išlenkti 3D forma, tai padeda užtikrinti aukštą pašarų kokybę, kadangi išlenkti pirštai puikiai dirba prie skirtingų masės kiekių, išlaikys aukštus agrotechninius reikalavimus pašarų gamybai, taip pat užtikrins patogų ir komfortišką darbą. Kiekvienam ūkiui renkantis reikėtų labai atsižvelgti savo poreikius ir pasirinkti tinkamiausią jam modelį. Taip, šiaip, kronė gali pasiūlyti įvairių darbinių pločių padargus, priklausomai nuo jūsų galimybių, tai reiktų visada atsižvelgti, kad nupjau žolę, ji turėtų būti suvežta į tranšėjas arba susukta į ritinius per maksimaliai 2 dienas, neperdžiovint, kad išsaugot visus pašarų energetinę vertę. Kiekvienam padargui reikia traukos mašinų, kurios atitiktų jėgos poreikiai bei palengvintų darbą traktorininkui. Tad Litagros lauko dienose neapsieinama be New Holland traktorių. Šiandien lauko dienoje dirbo 5 New Holland traktoriai ir jie dirbo su skirtingais padargais. Tai kaip reikėtų rinktis traktorių, padargą, tą komplektą kokiu būdu sudaryti?
Apie New Holland'o traktorius, pirmiausia, tai yra vadinamas full lineris, tai yra gamina traktorius labai plačiam diapazone galios, nuo mažiausių iki didžiausių. Liutagra šiai dienai siūlo ūkininkam traktorius nuo 50 arklio galių iki 435. Už poros metų mes vėl galėsim pasiūlyti ir 9 serijos, ten bus 600 arklio galių traktoriai. Tai pasirinkimas skirtingiam padargam, skirtingiam ūkio dydžiam tikrai yra didelis ir galima pasirinkti pagal biudžetą, pagal komfortą, pagal būtent sudėtingesniem padargam. Yra traktoriuose tikslaus ūkininkavimo sistemos, automatinis vairavimas, telemetrinės sistemos. Tai, sakykime, New Holland'as tikrai žengia kojant su progresu. Ūkininkams visada aktualu tos galimybės įsigyti, jeigu jie išgali. O jeigu neišgali, ar yra galimybė? Tikrai taip. Į ūkininkų situaciją reaguoja ir gamintojai, jie lanksčiau žiūri su kainom, atsiranda įvairių demonstracinių mašinų. Gali ūkininkai tiesiog pasibandyti traktorių savo ūkį, ar jiem tinka. Taip pat nepaslaptis, kad demonstracinės mašinos turi specialias gamyklinės nuolaidas. Kartais traktoriaus išdirbis būna praktiškai nulinis, o kaina, ten galima sutaupyti ne vieną tūkstantį. Taip pat finansavimo klausimais žinome, kad palūkanos taip pat kilstelėjo lyginant su ankstesniais metais. Tai pats gamintojas New Holland'as dirba su bankais CNH Capital, kuris yra sudaręs sutartį su Žemės ūkio paskolų garantijų fondu ir ūkininkai turi galimybę kompensuotis didžiąją dalį palūkanų. Tai yra 3 metų 80% palūkanų, kas vėlgi sumažina šitą finansinę naštą. Nors ūkiuose pats darbymetis, tačiau kiekvienas šeimininkas randa kelias valandas pasidomėti naujienomis, susitikti su kolegomis ūkininkais, pasikalbėti su specialistais. Nedidelė mano banda, tik tai 40 melžimų karvių. Na, aišku, yra prieauglio. Nu, tai iš viso per 100 susidaro. Taip, taip, taip. Ir šiandien matėte dirbančią šienavimo techniką. Įvairių čia variantų buvo. Tai kažką panašaus savo ūkėje naudojate, ar apsižiūrėt atvažiavot? Aš nekiek labai apsižiūrėt, o taip įdomu sudalyvaut. O šienavimo techniką mes visą naudojam kronę. Vieną tik neturim dar. Vartytuvą ir kurį jau planuojam pirkti. Nes iš tikrųjų dabar atrodo sausa, bet negali žinot, kas bus po mėnesio, ar ne? Jūsų kolega kaimynas minėjo, kad žolė nelabai kokia biržose šiemet, turbūt ir jūsų ūkėje. Tas pats žolė šiemet nėra, labai mažai. Tai kupiškėnai taip pat nesidžiaugia? Ne. O jau šienavote? Jau šienavome. Pusę šienapjūtės jau įvykdėm. O jūs ruošite pašarą ir į rytinius, ir į tranšėjas, ar tik rytinys? Į rytinius, į tranšėjas kukurūzą. Tik tai, kai mes nesame didelis ūkis, tai mums patogiau rulonai. Sakoma, kad ratus ruošk žiemą, roges vasarą. Tai turbūt galima tą patį pasakyti ir apie šienavimo technikos komplektavimą ir technologijų įsigijimą. Be abejo, kaip ir matome, tikrai galbūt sezonas šiek tiek pagailėjo mums pašaro, bet vėl, nenuleiskime rankų būtinimo optimistai, kadangi vėl techniką įsigijom ne vieneriam metam, įsigijom techniką net ir dešimtmečių tarnaujantį ir gerą techniką, tarkim. Taigi, be abejo, taip, nenuleiskime rankų, įsigykim tą pačią techniką dabar ir ateičiai mes turėsim gerą techniką, kuri padės mums paruošti gerą pašarą. Kronio šienavimo technika jau yra užsitarnavusi vardą tarp Lietuvos ūkininkų, tad ar kažką naujo, įdomesnio yra sukūrę ir siūlo gamintojai? Taip, kaip ir sako, užsitarnavę esam savo vardą, kadangi šiandien su dauguma gaminių net užimam 25-30% Lietuvos rinkos, o esame tikrai Lietuvoje ne vieninteliai pašarų ruošimo technikos gamintojai, taigi tikrai matom, kad esam užsitarnavę dėl savo kokybės. Visas mašinas tiesiog galbūt nenorėsiu atskleisti, bet tikrai visus ir jau netgi nuo dabar pradėsiu kviesti Egri techniką, kur tikrai pristatysim nemažai naujovių. Pasak Edgaro Panavičiaus, Lietuvos ūkininkai imlūs technologijoms, tą pastebi ir mašinų gamintojai. Todėl tikėtina, kad kai kurios Agri technikos naujienos mūsų šalį pasieks jau kitais metais.
Na, o jei dar šiemet atsiras poreikis pakeisti susidėvėjusią šienavimo techniką nauja, Krone pasistengs tai padaryti ilgai nedelsiant.